Abu jie pasaulį mato skirtingai. Aš esu nerealus golfo žaidėjas. O aš nereali slidininkė. Abu turi savo nuomonę ir gali nenuilstamai ginčytis. Tau panašu, kad aš sergu kažko, man tai atrodo, kad tu sergi. Bet jie draugai. O dieve, kokia laimė. Lietuvos kurortai ir kurortinės teritorijos. Kitomis akimis. Nuo kovo 25 dienos. Per Lietuvos ryto televiziją.